ar tokių, kurie prunkščia ugnimi, ar tokių, kurių akis baises kibirkštis svaido. Ne tik jų daroma žala galėtų sunaikinti, bet ir vien klaiką keliantis jų pasirodymas galėtų užmušti kiekvieną. Tačiau net be viso to teisingumo vėjami ir tavo galybės blaškomi, jie vienu atsikvėpimu galėjo būti išguldyti. Betgi tu sutvarkiai visą žiūrėdamas ir saiko, ir skaičiaus, ir svorių. Juk tu visad gali parodyti savo didžią jėgą, ir kas galėtų priešintis tavo rankos galybei. Juk prieš tave visas pasaulis yra kaip dulkelė, nusveriantis svarstyklės, ir kaip ryto rasos lašas, nukrentantis ant žemės. Bet tu esi gailestingas visiems, nes tu visa gali. Tu nepaisai žmonių nuodėmių, kad jie galėtų atgailauti. Juk tu myli visą, kas yra, ir nesišlykšti nieko, ką esi padaręs. Nes nebūtumei padaręs, jeigu būtum jo nekentęs. Kaip būtų galėjęs kas nors išsilaikyti, jeigu tu nenorėtumei? Ar būti išlaikytas, jeigu nebūtų tavęs tavo pašauktas? Tu pasigaili visų, nes jie yra tavo viešpatė, tavo, kuris myli visą, kas gyva. Juk tavo nemari dvasia yra visur. Užtat tu pataisai nusižengiančius pamažėle, įspėji ir primeni jiems dalykus, kuriais nusideda, kad jie paliktų savo nedorumą ir dėtų viltį į tave, viešpatį. Ir kananiečiams Dievas buvo gailestingas, ir senųjų, tavo šventojo krašto gyventojų, tu nekentėjai dėl jų bjaurių nusikaltimų, dėl jų kerėjimų ir palaidų apeigų, dėl jų negailestingo kūdikių žudimų ir dėl jų aukos puotų, vaišinantį žmogaus kūnų ir krauju. Tuos pagonių apeigų dalyvius, tuos tėvus, žudančius bejėgius kūdikius, tu norėjai sunaikinti mūsų protėvių rankomis, įdant tas kraštas iš visų kraštų tau brangiausias priimtų garbingą Dievo vaikų nausėdyje. Bet net jų tu pasigailėjai, nes jie buvo tik žmonės, ir siuntė širšes kaip savo kariuomenės šauklius, kad juos pamažėlė išnaikintų. Ne dėl to, kad nebūtum galėjęs atiduoti nedorėlių į teisiųjų rankas mūšyje, ar sunaikinti jų iš karto žvėrimis, ar savo lemtingu žodžiu, bet teisdamas juos pamažėlė, tu davei jiems progą daryti atgailą. Nors žinojai, kad jų giminė buvo nedora, jų piktumas jiems įgimtas ir jų nusiteikimas niekad nepasikeis, nes nuo pat pradžios jie buvo prakeikta giminė. Kodėl Dievas gailestingai elgėsi? Neko nors bijodamas, tu palikai juos nebaustus už jų nuodėmes. Juk kas gali tau sakyti, ką padarei? Argi gali kas priešintis tavo nuosprendžiui? Kas gali kaltinti tave už sunaikinimą tautų, kurias tu pats padarei? Argi gali kas stoti prieš tave, kaip nedorų žmonių gynėjas? Juk be tavęs nėra kito Dievo, kuris viskuo rūpintųsi ir kuriam turėtumei įrodyti, kad tu nesi neteisingai pasmerkęs. Nėra nei karaliaus, nei valdovo, kuris tau prieštarautų dėl tavo nubaustųjų. Tu esi teisus ir visa valdai teisingai, laikydamas svetimą savo galybei pasmerkti bausmės neužsitraukusį žmogų. Juk tavo jėga yra teisumo šaltinis, visa valdydamas, tu gali visų ir pasigailėti, juk tu parodai savo jėgą, kai netikima tavo visa galybė, ir baudi įžūlumą tų, kurie ją pažįsta.
nors esi visavalės jėgos, teisi, atlaidžiai ir didžiu atlaidumu mus valdai, nes kaip panori, jėga tau tarnauja. Dievo pamokos savo tautai. Tokiais darbais tu pamokai savo tautą, kad teisus žmogus turi mylėti žmonės ir savo vaikams davė gerą viltį, nes suteiki vietos atgailai už nuodėmes. Juk jeigu savo vaikų priešus nusipelniusius mirti baudėjai, taip atžvalgiai ir atlaidžiai, suteikdamas jiems laiko ir vietos, kad paliktų savo nedorumą, kaip reikliai tu teisiai savo vaikus, kurių protėviams prisiekiai sandoras, kupinas gerų pažadų. Musta, tu pataisai, o mūsų priešus nuplaki 10 000 kartų smarkiau, kad mes, kai teisėme, pamastytume apie tavo gerumą. Ir kai esame teisiami, tikėtumėmės gailestingumu. Laipsniškas egiptiečių nubaudimas. Užtat ir tuos, gyvenusius nedorai kvailą gyvenimą, kankina jų pačių bjauriomis baisybėmis. Juk jie nuėjo toli klaidos takais, laikydami dievais tai, ką net gyvuliai niekina ir šlykštisi. Jie apsigaudinėjo kaip neprotingi kūdikiai. Užtat, tarsi neprotaujantiems vaikams, tu siuntė jiems savo nuosprendį kaip patyčias. Bet tie, kurie nenorėjo paisyti įspėjimų gauto per tokią pašaipę bausmę, greitai turėjo patirti Dievo vertą pasmerkimą. Juk per tas gyvuliškas dievybės, kuriomis jie buvo nusivylę dėl savo pačių kančios ir nubausti tų pačių kūrinių, kuriuos dievais laikė, jie pamatė ir pažino tikrąjį Dievą, suvokdami jį, kurie anksčiau buvo paneigę. Taip ant jų nužengė griežtas pasmerkimas, gamtos garbinimas. Juk iš prigimties kvaili buvo visi žmonės, kurie gyveno Dievo nepažindami ir kurie matydami gerus dalykus nepajėgė pažinti to, kuris yra, nei pripažinti menininko stebėdamiesi jo darbais, bet laikė dievais arba ugnį, arba vėją, judrų orą, arba žvaigždžių ratą, galingą potvinį, arba didžiuosius dangaus šviesulius pasaulio valdytojus. Jei gėrėdamiesi jų grožių žmonės manė, kad jie dievai, leis jiems sužinoti, kaip daug didingesnis už juos yra jų šeimininkas, nes pradinis grožio šaltinis juos sukūrė, ir jei žmonės stebino jų galybė ir grožis, leis jiems suvokti per juos, kaip daug galingesnis yra tas, kuris juos padarė. Juk iš kūrinių didingumo ir grožio panašiai suvokiamas ir jų kūrėjas. Tačiau tų žmonių nereikia per daug peikti, nes jie turbūt paklysta ieškodami Dievo ir norėdami jį rasti. Juk jie nesiliauja jo ieškoję, gyvendami tarp jo kūrinių ir pasitiki tuo, ką mato, nes matomi daiktai yra gražūs. Bet gyvien, net jie negali būti pateisinami, juk jeigu jie įstengė būti tokie sumanus, jo galėjo spėlioti apie visatą. Kodėl tad buvo taip lėti atrasti jo viešpatį? Stabų garbinimas. Bet nelaimingi yra sudėjusieji viltis į negyvus daiktus, dievais vadindami žmogaus rankų darbus, meniškai apdorotą auksą, sidabrą ir gyvulių atvaizdus ar nenaudingą akmenį, senovės rankos tašinį, dailidė ir mediniai stabai. Įgudęs dailidė, tarkim, nusikerta tinkamą medį, dailiai nulupa visą jo žievę ir patrauklę apdailą padirba naudingą reikmenį, tinkamą kasdien naudoti. Nuo rankdarbio atlikusiais šipuliais jis išsiverda valgyti
ir prisivalgo iki soties. Bet tarkim, viena iš jų niekam tikusi šipulį kreivą ir pilną gumbų pagalį, jis pasiima ir atliekamo laiko kruopščiai drožė. Ta medį jis drožė įsigytų įgūdžių, duodamas jam žmogaus panašumą ar išdrožė jį panašų į kokį nors bevertį gyvūną. Apglaistęs jį ryškiai raudonais dažais, nudažęs jo paviršių raudonai ir užtepęs visas jo dėmes, jis padaro jam tinkamą nišą ir įstatęs jį pritvirtina prie sienos vinimi. Jo rūpinasi, kad kartais nenukristų nuo sienos, kadangi žino, kad jis pats sau padėti negali, juk jis iš tikrųjų yra tik paveikslas ir jam reikia juo rūpintis. O tačiau žmogus, norėdamas melstis į jį dėl nuosavybės, ar savo vedybų, ar vaikų, nesigėdi kalbėti su negyvu daiktu, dėl sveikatos jis šaukiasi to, kas silpna, dėl gyvybės jis meldžiasi į negyvą daiktą, pagalbos maldauja, visiškai bejėgį pagalį. Laimingos kelionės daiktą negalinti paeiti. Dėl pelno užsiėmimo ir kad sektųsi amatas, jis prašo įgūdžių iš daikto, kuris negali rankų pakelti. Vėl, koks kitas žmogus, rengdamasis leistis į kelionę, per šėlstančias jūros bangas šaukiasi į medžio gabalą, dužlesnį už įvežantį laivą. Juk noras pasipelnėti sugalvojo tą laivą ir išmintis buvo matininkas, kurį jį pastatė. Bet tavo apvaizda, tėve, jį valdo, juk tu parūpinai jam net jūroje kelią ir saugų taką per bangas, parodydamas, kad gali taip išgelbėti iš bet kokio pavojaus, jog net neįgudęs žmogus gali sėsti į laivą. Tu nori, kad tavo išminties darbai neliktų bevaisiai. Užtat žmonės patiki savo gyvastį net menkiausią medžio gabalą ir perkirtę bangų mūšą ant plausto saugiai atkeliauja. Juk net pačioje pradžioje, iš didiems milžinams žūstant, visatos viltis išsigelbėjo ant sielio ir tavo rankos vedama paliko pasaulį naujos kartos sėklą. Juk palaimintas yra tas medis, per kurį ateina teisumas, o rankomis padarytas stabas ir pats yra prakeiktas. Prakeiktas ir tas, kas jį padarė. Jis už tai, kad jį padarė, o dūlėjantis daiktas už tai, kad buvo pavadintas Dievu. Juk Dievui yra lygiai šlykštus ir nedoras žmogus ir jo nedorumas. Kas žmogaus padaryta, bus nubausta draugė su žmogumi, kuris tai padarė. Už tą dieviškas teismas užklups ir pagonių dievus. Nes kad ir būdami dalis Dievo kūrinijos, jie yra tapę pasibjaurėjimu, pinklės žmonių sieloms ir spastai kvailųjų kojoms. Stabų garbinimo kilmė ir padariniai. Juk mintis daryti stabus buvo ištvirkimo pradžia ir jų išradimas gadino gyvenimą. Pradžioje jų nebuvo, amžinai jie neišliks, juk jie atėjo į pasaulį per tuščią žmonių viltis ir todėl jų laukia staigus galas. Tėvas, tarkim, priblokštas nelaiku ištikusio gedulo, pasidarė staiga atimto vaiko paveikslą. Nūnai jis garbino kaip dievą tą, kuris vakar buvo tik negyvas žmogus, ir perdavė paslaptis bei apeigas savo valdiniams. Ilgainiui, tas nedoras paprotys įsigalėjo ir tapo įstatymu. Ir valdovų įsakymu drožiniai buvo garbinami, žmonės, negalėdami pagerbti asmeniškai toli gyvenančių valdovų, įsivaizdavę jų išvaizdą iš tolo,
pasidarė matomą paveikslą karaliaus, kurį norėjo pagerbti, pataikaudami savo uolumu nesančiam, tarsi esančiam. Bet menininko noras išgarsėti skatino net karaliaus nepažinojusius jam dievišką garbinimą pareikšti. Juk jis, galbūt norėdamas patikti savo valdovui, triūsė prie panašumo, duodamas jam gražiausią išvaizdą. O minios, suviliotos jo darbo žavesio, nūnai laikė vertą garbinimo tą, kuri ką tik prieš tai gerbė kaip žmogų. Ir tai tapo užtaisyti spąstai žmonijai. Nes patekę į nelaimės ar priespaudos vergystę, žmonės suteikė netartiną į vardą daiktams iš akmens ar iš medžių. Šitų klaidų jiems dar neužteko Dievą pažįstant. Nors ištikti didelio sąmyšio kilusio iš nežinojimo, jie tas baisias blogybės ramybę vadina. Juk ar atlikdami apeiginį vaikų žudimą, ar švesdami slaptas apeigas, ar keldami beprotiškas vaišes su keistais papročiais, jie nebesilaiko durumo nei gyvenime, nei santokoje, bet klastingai žudo savo kaimyną ar skaudina jį svetimavimu. Visur šėlsta kruvinas maištas ir žmogžudystės, vagystės ir apgaulės, papirkinėjimas, neištikimybė, sąmyšis, kreiva priesaika, gerų žmonių stumdymas, nedėkingumas, sielų purvinimas, lytiniai iškrypimai, vedybinė nedarna, svetimavimas ir ištvirkavimas. Juk nelabųjų stabų garbinimas yra ir pradžia, ir priežastis, ir viso pikta tikslas. Juk jų garbintojai arba kraustosi iš proto džiūgaudami, arba pranašauja melus, arba gyvena nedorai, arba noriai kreivai prisiekia. Kadangi pasitiki negyvais stabais, melagingai prisiekdami, jie nebijo bausmės. Betgi už tai juos ištiks teisinga bausmė. Nes atsiduodami stabams, jie klaidingai manė apie Dievą ir niekindami šventumą, jie su apgaulė kreivai prisiekė. Juk ne jėga tų daiktų, kurie žmonės prisiekė, bet teisinga nusidėjėlių bausmė vis atlydi nedorėlių nusižengimą. Izraelis stabų negarbina, o tu, mūsų Dieve, esi geras ir ištikimas, kantrus ir neskubantis pykti. Juk net ir kai mes nusidedame, pripažindami tavo galybę, esame tavo, betgi nenusidėsime, nes pripažįstame, kad tau priklausome. Juk tave pažinti yra teisumo viršūnė ir pripažinti tavo galybę yra šaknis nemarumo. Juk mūsų nesugundė nei žmonių vaizduotės kūryba, nei bevaisis tapytojų triūsu įvairiomis spalvomis nutapytas pavidalas. Jo išvaizda pažadina kvailų žmonių ilgesį trokšti vien to paveikslo, be gyvybės ir alsavimo. Blogio mylėtojai ir tokios vilties verti yra žmonės, kurie ar juos daro, ar jų ilgisi, ar juos garbina, moliniai puodžiaus stabai. Juk puodžius, iš tikrųjų, kruopščiai išminkęs minkštą šlyną, nulipdo iš jo visokių mums indų. Iš to paties molio jis lipdo indus, tarnaujančius kilniam vartojimui, ir tokius, kurie skiriami priešingam tikslui. Visus lipdo panašiai, o kaip kas juos naudos, pats puodžius nusprendžia. Veltui, įdėdamas triūsą, iš tokio pat molio jis nulipdo niekingą dievą, nors jis pats taip neseniai buvo padarytas iš žemės ir netrukus, atėjus laikui sugražinti jam paskolintą gyvastį, turės eiti į ten, iš kur jis pats buvo paimtas.
Jam nekyla rūpesčio, kad turės mirti ir kad jo gyvenimas trumpas. Verčiau, jis stengiasi viršyti auksakalius ir sidabrakalius, pamėgdžioja varkalius ir didžiuojasi, lipdydamas netikrus dievus. Pelenai, jo širdis, niekingesnė už dulkes jo viltis, kaip molis jo gyvenimas. Jis nepažino to, kuris jį padarė, įkvėpė jam veiklę sielą ir davė jam gyvybės alsavimą. Verčiau, mūsų gyvenimą jis laikė tuščių žaidimų ir mūsų buvimą pelningų prekymečių. Jis sako, žmogus turi pasipelnyti bet kokiu keliu, nors ir nedoro būdu. Juk tas žmogus geriau už visus žino, kad nusideda, kai lipdo iš tos pačios žemės šlyno ne tik dužlius puodus, bet ir stabus. Egiptiečių stabų garbinimo kvailystė. Bet visų kvailiausi, už aklus kūdikius skurdesni, yra tavo tautos priešai ir engėjai. Juk jie laikė visų tautų stabus dievais, nors šie negali naudotis akimis, kad regėtų, nei nosimi, kad kvėpuotų, nei ausimis, kad girdėtų, nei rankų pirštais, kad paliestų ir kojomis, kad vaikščiotų. Juk žmogus juos padarė. Tas, kuriam dvasia tik paskolinta, juos nulipdė. Žmogus negali nulipdyti į save panašaus dievo. Žmogus yra marus. Ką jis daro nežabotomis rankomis, yra negyvas daiktas. Jis yra vertingesnis už daiktus, kuriuos garbina, nes turi gyvastį. O stabai jos niekada neturėjo. Be to, jis garbina net šlykščiausius gyvulius, iš jų žvėriškumo sprendžiant už visus kitus blogesnius. Net kaip gyvuliai jie nėra kokios gražios išvaizdos, kad galėtų žmogui teikti malonumą. Jie pabėgo nuo Dievo gyriaus ir palaiminimo, varlės ir putpelės. Todėl tie žmonės buvo vertai nubausti per panašius kūrinius ir daugybės kenkėjų kankinti. Užuot taip baudęs, tu darei gerą savo tautai ir norėdamas patenkinti jų didelį alkį, parūpina jiems valgyti putpelių mėsos, retą skanėstą. Iš tikrųjų, dėl